Birželio 22-25 dienomis Punske vyks Punsko kovo 11-osios Lietuvių licėjus 60-mečio jubiliejus. Apie renginius pasakoja mokyklos direktorė Irena Marcinkevičienė. Birželio 24-oji diena penktadienis. Ta diena iš viso labai daug renginių vyks ir ne tik susijusiu tiesiogiai su licėjaus jubiliejų mokslo metų pabaiga joninės. Taip, iš tikrųjų, tai yra mokslo metų pabaigos diena. Mes esam įpareigoti ir pagaliau jaučiame ir tokį norą, kad intensyviai dirbę visus mokslo metus, iškilmingai juos užbaigtume. Mūsų mokykloje numatome mokslo metų pabaigos iškilmes pradėti 9 valandą ryto. Ir manome, kad jau tada sulauksime atvykstančių į Punską irgi mokyklos absolventų, kurie vieni pasinaudos gal joninių švente, kiti tiesiog galbūt taip jau tikimės, kad suplanavo savo atvykimo laiką ir dėl to popietę siūlom praleisti su sportiniais žaidimais. Tą dieną mes numatome tarp 16 ir 19 valandos absolventų ir moksleivių krepšinio turnyrą. Čia nebūtų toks jau labai rimtas krepšinio turnyras, laikantis griežtų krepšinio taisyklių. Numatome mišrias komandas, suformuojamas burtų keliu, kadangi neskelbėme anksčiau galimybės registruotis, galbūt čia tiesiog tokio spontaniško apsisprendimo būdu, kas nors pagalvos, ai, išbandysiu savo jėgas ir galės varžytis ir su dabar besimokančiais moksleiviais, ir su daug anksčiau mokyklą baigusiais absolventais. Todėl tos komandos bus mišros ir amžiaus, ir lyties prasme, bus suformuojamos burtų keliu. Registruotis galima ir anksčiau pas šiuo metu dirbantį mokykloje sporto mokytoją Darių Valinčių, bet ir prieš pat turnyrą, tą turnyro dieną, penktadienį, galima registruotis iki 16 valandos pas mokytoją Darių Valinčių, kaip minėjau, arba tiesiog mokyklos raštinėje tokią registraciją mes irgi mielai priimsime. Be abejo, šventės dalyviai galės sudalyvauti joninėse, kurios vyks prie Saivio ežero. Tikrai dėl to ir mokyklinių renginių penktadienio vakarą neplanuojame, dėl to, kad tai yra joninių diena. Mūsų krašte joninės tradiciškai rengia Lenkijos lietuvių etninės kultūros draugija. Ir su draugija mes suderinome, kad paliekam laisvą nuo mokyklinių renginių vakarą tam, kad visi norintys galėtų sudalyvauti joninėse Šilainėje.